viskas, mes jau lipam į kalną. Ką tik startavo prieš 10 minučių ir iš karto į kalnikę. Čia tas perėjimas vadinasi Cabbage Pass, kopūsto perėja. O kaip važiuosim zigzagais. Greitis 60 km per valandą. Įsijungia avarinį ir pirmyn viršų. Variklis kriokia. Bet nieko, kad nors užkilsim gal. Šiandien kažkaip tai vėsiau daug atsikėliau, temperatūra tik 18 laipsnių. Apsiniaukia tokio karščio nėra kaip vakar. Bet jau tiek gerai. Na, man atrodo, dar pora zigzagų ir bus viršūnė jau. Va, iš kur mes atvažiavom, iš tos lėnė tenai. Atėtų tas traktopas matytis. Ten kur tie pastatai kažkur tai jau matas. Kaip puskilometrį, kai minimum užkilom, jeigu nedaugiau dar. Na, kas mūsų už kampo laukia? Jau viršūnė ar dar ne? Dar ne. Čia vaizdas gražus į laukus. Viskas geltona. Čia ta žalė nuo karščio, nesuprantu, nudžiuvus, ar kas čia yra? Visa geltona irgi. Pavasarį biškį paaugau, žiūrėk, ar šiai turbūt ir nudžiuvo. Čia tipo scenikio aikštelė yra, bet... Na, gal nieko, bet jau tokia. Tikrai nestosiu čia. Paskui iš vietos reikės į kalną kilti. Tai nėra smagu. Ai, ne, tas viewpoint aukščiau dar, ne. Ne šitas čia. Maniau, kad šitas buvo. Nu, čia dinamitą daug turėsiu naudoti, kad tos va, tą kalnus išsprogdinti. Tarpą padaryti tokį. O, dar viršūnės nesimato. Dar ten zigzagas vienas eina į viršų. Ką darysi? Trakų iš karto išėjo tokia apkrova. Nieko, aš taip atšildžiau biškį, kol prie tribo pasidariau. Beveik 20 minučių ir užkurtas variklis buvo. Nebuvo taip, kad iš karto šalta ir į kalną. Visur čia eina perijos, grandinės susidėti. Čia žiemą dažnai, man atrodo, reikia tų grandinių. Sniegas ar kas iš karto, viskas čia. Na, kur ta mūsų viršūnė? Dar nesimato jos. Kas už šito posūkio? Pasižiūrėsim tai. Negi, dar čia kilsim. Jo, panašu. Dar vienas zigzagas kai minimum. O, Walmart'as ant avarinio lenkia mane. Biški lengviau krautas turbūt. Walmart'as skaitos pati geriausia, viena iš geriausių kompanijų Amerikoje. Na, jeigu company driverį dirbti. Na, aš kažkada kalbėjau su vienu vairuotoju, sakė, apie 130 gauna per metus laiką. Nu, metins atlyginimas, 130 tūkstančių. Pas juos ten ir overtime'ų yra, ten sakė viską. Lengvas darbas labai. Išvežiuot po tą, na, po parduotuvės, kaip tipo Anglijoje Tesco. Ar ten Lietuvoje kokia maksima. Bet tu pats nesikrauni, tu tik privažiuoji prie doko ir sėdi laukia, tau nereikia ten tampyt keidžių laukant, kaip Anglijoje, pavyzdžiui. Anglijoje taip pas turėdavo išsikrauti, ten pats tas šiukšlės ten pasikrauti, o čia nieko nereikia. Nieko nedarai. Tik tai vairuoji, daugiau nieko nereikia daryti. Pasivijom dar vieną vėžlį. Nu, mano... Aš biškį greitesnis vėžlys negu jisai. Gerai, dabar kaip tik trakų nėra.
vidurinė juosta laisva, reikia lenkti. Kas čia, upsas, ai ne, T-Force. LTL paliečių prisikrovęs į tris priekavas, vėl. Dar nesimato. Kada čia bus ta pergalė? Neaišku. Įsijungiau garminę, kad rodytų elevation, ta prasme aukštį visi yra virš jūros lygio. Tai nėra taip daug. 990 km beveik. Maniau, kad tikrai daugiau bus. Dar nėra, tai čia taip aukštai. Vien Vajominge, kai važiuoju tą plin aukštį, tenai 2 km aukštį lygus kelias, o čia. Nėra toks didelis tas papustas. Tik tiek atstatus. Pagaliau kažkas panašaus, kad kopusto viršukalnė pasiekė. 1100... Tai čia 1100 metrų, kilometras 100. Fū, netgi lengviau paliko. Čia viršūnė ir medžių atsirado, pušų visokių. Nebe tokia skurdė augmenyje. Visu tos čia eina perėčių. Kas mylė. Jo, čia žiemą, man atrodo, veiksmas vyksta konkrečiai. Na, mes vis dar Oregone važinėjom visokiais zigzagais, kalnais. Negip nesibaigė čia. Čia pasirodo ir yra tas Oregon Trail, kur tie setleriai su karietom ten į vakarus brovės aukso ieškoti. Lobių. Čia turbūt per tą slėnį ir varydavo jie tarp kalnų. Daugmaž toks lygesnis kelias. O nuo kalnų turbūt strelių gaudavo nuo iš šiandieną. O ten visokių tų kalvų. Reikia užsukti pailą, pas mane jau kūro tik tai ketvirtis. Kūro kaina kiek čia? 4,5. Labai kuros subrangęs yra. 4,5 jau košmaras kažkoks. Aš pyliau suvažiuodamas iš Toronto praeitą savaitę iki. Kiek aš 3,5 kažkas tokio buvo. O dabar va, dolerių brangiau. Nu, Aidaho gal biškį brangesnis iš šiaip kuros, bet mažiau 4, man atrodo, kad jau nebėra. Nerasiu čia niekur. Kažkoksai trafikas autostradoje tenai prieki tipo 20 minučių diliai ir mani nuvedė čia šalia kelias eina palei highway'ų tipo 10 km čia pravažiuosim ir apvažiuosim trafiką ta. Pažiūrėsim ar teisybė Google sakė ar ne. A, vis tik tai panašu kad teisybė, nes va ten jau stovė vienoj pusėj, o trakai matau viskas, trafikas prasideda. Tik tai man atrodo gerai būsiu padaręs, kad čia į tą kaimo kelią nusikau. O dėl to aš jau laikau tą Google jungęs, kad va, dėl tokių vabairių daugiausiai. Kad žinot. Ui, blemba duobės kokius. Biškiai reikia.
numis gazą. A, viskas jau tenai stovi, kebra. Grįžom atgal į Havėjų, tipo, tik 5 minučių, tipo, trafikas, bet čia kokias vos ne 10 stumdomės. Kažkas čia atsitiko, ar avarija, ar kas čia tose kelių darbai, va. Kas čia vos velkas visi. Nu, kas čia buvo, trakas guli. Perkraudinėjau. Kieno čia numeriai, amerikietiški. Traukia dėžės. Kažkokiu būdu nuo kelio nuėjo į griovį. Pasviro ir viskas ant šono. Galim pasigerėti Jūtos kalnais. Važiuoju į apačią, link Salt Lake City. Šiandien mėgoju Idaho, bet labai anksti atsikėliau. Pusę 5 kažkur atsikėliau, 5 rytą išvažiavau. Nes šiandien reikia daug praminti, kažkur apie 1000 km. Noriu kuo arčiau davažiuoti iki Denverio. Iki pačio Denverio nedavažiuosiu, neužtenka man laiko, bet kažkur tai Vajomingės stosim Cheyenne ir kur nors. Bent jau iki Šajeno tik jos davažiuot. Šiandien ilgą dieną nusimato. Turėtume davažiuot tą didį Druskos ežerą. Ir paskui bus Salt Lake City, bet aš iki Salt Lake City nedavažiuoju. Man bus nusukimas į rytus. 84 berods ir paskui 80 į Vajomingą. Tiesiai į rytus per Vajomingą varysim. Gražiai Jūtos valstyje viską, bet tik tai tokia problema, kad išsikrovus, čia atvažiavus su kroviniu, labai sunku atgalinį rasti. Aš pirmą irgi išsikroviau čia žemiau, biškį Salt Lake City. Tai atgal nieko nebuvo, reikėjo važiuoti tuščiam iki Denverį, į Kolorado, kad pasimt krovinį. Tai va tokios tokelis, ta Juta. Neužilgo turėtų būti tas didysis Druskos ežeras, va matosi ant Garmino, jeigu matosi. Biškį šonų užkabinsim kažkiek tai. O, bulių kokį iškabino. Jūčki. Nusakau jau į rytus, aš į 84 haivėją tik tai. Iš kažkur tai čia kalnų tarpeklį labai žiaurus vėjas atsirado. Įsivaizduoju, iš kur čia gali būti. Atrodo, iš tos pusės kalnai įstoja. O, čia biškį. Nusimesti gazą reikia. Apie tą vėją, sakau, iš kur čia toks gali būti vėjas, atrodo, iš vienos, iš kitos pusės kalnai. Aš sunkiai krautas, man nieko baisaus, bet jaučiasi. Kabina tabaloja. Nu va, čia va biški ramiau jau. Negaliu greitai įsibėgėti, aš sunkiai krautas. Nes mano konteineris dar aukštas plius yra, tai svorio centras nėra, nu, aukščiau ta prasme stovė, tai reikia atsargiai posūkius. Kažkoks labai siauras ir vingiuotas tas Havėjus čia. Bjevroką važiuoti esu kruotam. Na nieko, to išvažiuosim 80 į Vajomingą. Ten viskas ploto. Viskas bus gerai. Tik Vajomingai irgi gali būti labai vėjuota. Ten ta plyna aukštai stovi. Pati valstyje aukštai stovi virš jūros lygio, apie 2 km. Na tokia plyna aukštai ten yra. Labai, nu, dažnai labai vėjuota būna ten.
žiemą iš vis ten bėvrų, ten vėjas, sniegas, kataklizmai visokie, kokie tik tai nori. Gila resterija uždaryta, ten buvo Devil's Light kažkokie akmenų, nuošliužo tokia, kad gražiai atrodė, bet reikia sustoti, kad ten normaliai parodyti. Na va, pagaliau įsukom į 80, čia graži vieta yra su raudonais kanjonais tokiais. Anoj pusėje resterija yra, ten iš resterijos ypač galima biškį pavaikščia, ten labai gražus vaizdas yra. Raudoni kalnai ten, apačio geležinkelis, traukiniai važiuoja. Gerai atrodo. Čia po mano pusėje ta resterija, tai nu, nelabai tokia. Bet anoj pusėje va, gražus vaizdas. Įdomu, kaip jie susiformavo tokios formos, va. Kažkokios tai skylės, va, uolose. Ten jau čia paukščiai vizdas susisugė. Pilna čia tų skylių. Čia iš vis išgriaušta. Na, gražas vaizdas. Dabar galima pasigrožėti Wyomingo uolom, kanjonais. Biškis spalva tikrai skirias. Ten buvo jūtai raudoni, čia kažkokie tai pilki. Įdomi irgi atrodo. Sluoksnis tokiais. Atrodo, kažkas tai būtų sudėjęs. Kai torta. Apačia pilka, viršus rausvas. Labai aptingu važiuoti, kad buvo lasas, bet mačiau, kad daug trakų labai nusukinė, galvoje nesuksiu. Vis tiek reikėjo užsipilti kūro, tai Flying J, man atrodo, sustosi bus kažkur tai už 30 mylių čia, man atrodo. Atės pasidaryti breiką, gal į dušą nuėti. Čia va, bokštas irgi stūkso. Atrodo, kad kažkas įsmeigęs būtų į kalną. Lemba kelias biškį toks. Nėra labai lygus. Ką čia turim tunelį? Ko neatsimenu, to tunelio važiavau. Aš iš vienos pusės tą Wyomingą. Gal vakarę važiavau, neatsimenu. Palysim po uolą. Nedidelis tunelis. Kas už tunelio? Vaizdas atsiveria. Irgi uolos apačioj slėnis, upė. Kažkoks tai miestelis dar. Tarp kalnų. O ten va tos laidus tai tikrai milžins įsmeigia koks nors. Kaip taip gali kalnas susiformuoti? Paprastas kalnas ir įsmeigtas viršui. Luitas kišo. Kaip tai čia taip gali būti? Čia va irgi panašiai tas pas toj pusėj. Link statybininką nepasidėl kažko tai. Nebetrauk vans, kas čia toks dodžas. 1500. Indusą sutraukau kaip su Rolls Royce'u važiuoja. Užsidėjo Rolls Royce'o ženklą. Punjabi Roadways. Ir pirmin. Užsipyliau kurą ir nuėjau dušą. Per pusę valandą suspėjau viską tai padaryti. Greitai susisukau. Važiuojam vėl toliau. Tarpa važiuosiu iki pat pergalės jau. Iki pat Denverio. Nežiūriu, kad man užtenka laiko. Tad mačiau Petro pasas yra trakstopas. Net važiavus Denverio. Pačiam Denverio tai niekur nesustosiu. Bent jau aš nežinau kur. Ir į tą Petro pasą. Tikiuos ten dar vietos bus per 5 valandą. Kažkui tai būsiu ten. Tai manau, kad tas planas išdegs man šiandien. Kažkai tai lengvai šiandien važiuojas per tą Wyomingą. Greitai tai kilometrai sukas. Ne taip kaip pirmas dienas ten, kaip per Washingtoną važiavau ir per Oregoną. Kažko labai sunkiai važiavau. Čia kažkaip tai žymiai lengviau šiandien. Gal dėl to, kad jį anksti pradėjau, gal dėl to. Nėra tokių trafikų, nėra tų viršukalnių baisių tokių. Nereik kropuoti. Čia Wyoming'e žiūriu pilna laukuose tų tvarų pristatyta tokių. Ir aš nesuprantu, kam jos skirtos. Vienos gulšios tokios kem 5 laipsniais pasvirusios, kitos tiesios.
sakyčiau, nuo gyvulių, bet tai kad čia tarpai didžiausi toks, taip random sudėtos jos atrodo. Viena tiesiai, kitas skersiau, va. Aš neįsivaizduoju, kam jis gali būti skirtas. Galvoju, niekaip neišgalvoju. Kas čia vyks asfalto grandėms. Sunkvežimis iš karto pilti, jie išvež. Visi darbininkai patenkinti, su šypsenom. Šiandien šeštadienis, visiems overtimes, dvigubai mok turbūt. Visi tokie patenkinti. Būtų pirmadienis, turbūt nebūtų tokie patenkinti. Dar jeigu rytoj išeiginė, tai šiandien į pabą nueis, alaus išlenkti. Žiūrėkite, kokį uraganą papuoliau. Ne papuoliau, tiksliau, pačiu laiku spėjau sustoti. Sustojau prieš kokį 15 minučių. Ir prasidėjo dangus su žemė maišytis. Vėjas, lietus, griaustinis. Šiek tik tornadas, nesuprasi, gal ne tornadas. Uraganas pas atšiuosi. Šiukštų dėžės skraido, į mane atsitrenkė tas bokštelis, reikės, kai pasibaigs, reiksai pakelti. Ten kažkur tai tą sparną kažkur ten prie ratą. Be deda tai gerai. A, net nekursiu variklą. Langus valyti nenori. Jeigu pabūna, taip palauksiu, kol nurims. Čia žiaurus. Pačiu laiku sustoju, man čia labai pasisekė. Dabar būčiau kur nors ant kelias stovės. Savarinį jungtų, kol pasibaigs. O, viskas plaukėme. Šiukšlių dėžė skraida, buteliai skraida. Visas šiukšlių dėžės išguldytas ten. Biškeliu, kai pradeda šviesėti, bet neaišku, kada čia baigsis. Vis dar dedu.